Austėja Žibutaitė yra pirmoji lietuvė įgijusi estetinės medicinos magistro laipsnį Ispanijoje. Pasaulinio lygio klinikoje EvoŽy medicinos vadovė dirbanti gydytoja taiko pietuose įgytą patirtį, o pažinti su pacientu pradedama nuo konsultacijos, kurios metu su pažangiausiomis technologijomis pritaikomas maksimaliai individualus gydymo planas. Austėja, Ispanijoje pasibaigėt estetinės medicinos magistro studijas. Tai kodėl būtent Ispanija? Ispaniją pasirinkau todėl, kad tai yra lyderiaujanti šalis estetinėje medicinoje. Tiek pietų, tiek vakarų Europoje šis sritis egzistuoja jau daugelį metų. Lietuvoje tai yra nauja, augantis sritis. Todėl Lietuvoje įgauti patirtį yra sudėtinga arba netgi, sakykime, nerealu šiai dienai. Todėl teko išsikraustyti laikinai į kitą šalį ir joje kaupti patirtį. Ispanijoje taip pat studijos buvo ypatingos tuo, kad mes turėjome galimybę ne tik mokytis labai mažoje grupėje, bet ir kasdien praktikuotis. Taip pat praktika buvo ypatinga tuo, kad mes ne tik išmokdami teoriją, praktiką galėdavom susipažinti su visais skirtingais gamintojais. Kaip pavyzdžiui, jeigu mūsų tema studijų tą dieną yra lazerinis veido atjauninimas, mes turėsime 10 pacientų ir 12 skirtingų gamintojų. Reiškia, galėsime išbandyti visus skirtingus įrenginius. Po 2 savaičių susitiksime su pacientais ir galėsime įvertinti, koksgi rezultatas. Tai pažinti, kuris įrenginys vis dėlto nelabai galbūt vertas dėmesio, o kuris atnešė puikius rezultatus. Taip pat įvertinti kaip savo kaip gydytojos patirtį, ar taisyklingai pasirinkau tam pacientui būtent tą gydymo metodą ir jeigu atlikau klaidas, kaip aš jas ištaisysiu. Na, o klaidų taisymui tikrai buvo nuostabus profesoriai šalia, kurie padėdavo išmokti ne tik taisyklingai atlikti procedūrą, bet esant problemai ją ir išspręsti. Iš tiesų, estetinė medicina yra be galo sparčiai augantis sritis, sakykime, visoje Europoje, ypač Lietuvoje. Visos moterys nori būti gražios. Tai kaip jums pavyksta būti priekyje pasauliniu atžvilgiu? Mano kiekviena diena susideda iš to, kad nors kartą atsidarau mokslinę publikaciją ir stengiuosi sužinoti kažką naujo. Galbūt tai nebus daug, bet ilgalaikiai perspektyvai truputį po truputį ir prisideda tos informacijos pakankamai daug. Keliavome po didžiausius kongresus. Tai yra Monake vykstantį IMVC kongresą, Paryžiuje vykstantį IMCAS kongresą. Na, o kalbant apie praktiką, kartu su klinika turim unikalią galimybę būtent šių kongresų pranešėjus, labiausiai gerbiamus profesorius, pasikviesti pas mus į svečius. Koks yra skirtumas estetinėje medicinoje tarp Lietuvos bei užsienio šalių? Pagrindinis skirtumas, kurį pajaučiau prieš 4 metus grįžusi, yra tai, kad Lietuvoje mes turime tendenciją rinktis procedūras iš kainoraščio. Jeigu mes pamatėme pasiūlymą ar pamatėme tam tikrus influencerių veidus, mums automatiškai atrodo, kad ir mums ta procedūra bus naudinga ir klinikose vyrauja praktika tiesiog ją ir atlikti. Tačiau tai nėra taisyklinga. Medicina yra ne apie pardavimus ir ne apie tam tikrą procedūrą ar tam tikrą įrenginį. Pavyzdžiui, Lietuvoje galime pastebėti, kad didžioji dalis klinikų turi tas pačias paslaugas, naudoja tuos pačius įrenginius ir renkasi pakankamai agresyvius gydymo metodus, kaip AIFU, užpildai, botulino toksinas. Iš tiesų, mums reikėtų daugiau investuoti į mūsų odos kokybę, į paprastus, bet unikalius ir labai reikšmingus paprastus žingsnius, kaip, pavyzdžiui, mikrodatinė terapija, pilingai. Tiesiog skirti dėmesio paprastiems prevenciniams žingsniams, kad mums nereikėtų tokių agresyvių gydymo metodų ateityje. Žinau, kad būtent EvoŽy klinikoje jūsų požiūris į pacientą yra be galo unikalus, holistinis bei individualus. Papasakokit, tai kaip prasideda jūsų paciento vizitas klinikoje? Mes kelionę pradedame nuo išskirtinių įrenginių, kurie mums padeda diagnozuoti ir geriau įvertinti paciento būklę. Esame vieninteliai Pabaltijos šalyje, kurie siūlome konsultaciją, kurią galime taikyti tiek Canfield viziją, tiek Vectra H2 įvertinimą pacientų. Vizijos įrenginys mums padeda įvertinti odos kokybę, pamatyti tam tikrus kriterijus, kurie mus nuveda link to, kur turėtumėm patobulėti, o kuo turėtumėm pasidžiaugti ir paskatinti pacientą tęsti tai, ką jis darė ir prieš tai. Vectros įrenginys mums padeda atlikti 3D skanavimą. Galime sukurti, kaip pacientas atrodys ateityje, pamatyti, ko mes siekiame ir ar tie rezultatai mus džiugintų, ar būtent tai yra mūsų toks pats tikslas. Po išsamios konsultacijos sudarome labai smulkmenišką individualizuotą gydymo planą, kuris apima ne tik procedūras, bet ir tai, ką pacientas turėtų atlikti namuose, kokią mitybą jis turėtų taikyti, kaip turėtų atrodyti galbūt net jo laisvalaikis ir taip pat pasirūpiname, kad
jis puikiai žinotų, kaip pasiruošti procedūroms, ko tikėtis ir kaip tinkamai jas suplanuoti. Po šio plano mes visada turime tarpinius susitikimus, kada stebime rezultatus, įvertiname tarpinę stotelę ir galutinius rezultatus. Tas pacientams suteikia motyvaciją pamatyti, kaip keičiasi jų oda, kaip keičiasi jų išvaizda. Galbūt metai bėgo, o jie atrodo lygiai taip pat puikiai, net nepastebint, kad gimtadienis praėjo ne vienas. Klinikoje yra keletas išskirtinių procedūrų, kurias galima atlikti tik Azijoje arba Amerikoje. Išduokite, tai kokios tai yra paslaugos? Esame pirmieji ir vieninteliai Pabaltyje įsigiję Cynosure Elite IQ įrenginį. Jis yra unikalus tuo, kad tai yra šiai dienai prabangiausias įrenginys esantis rinkoje. Tačiau Europoje yra pritaikyti tik tam tikri antgaliai, kuriuos mes galime naudoti įprastam gydymui. Labai džiugu, kad mūsų kolektyvų patikėjo gamintojai ir leido mums įsigyti tik Amerikoje ir Azijoje prieinamus antgalius. Su jais mes galime atlikti unikalias procedūras vieninteliai Europoje. Tai yra 5D veido atjauninimas. Tai unikali procedūra. Tai yra pakankamai stipri procedūra, kurios metu mes veido kaklo audinius galime paveikti įvairiapusiškai. Pirmojo etapo metu mes sukuriame odos liftingą. Skiriame daug dėmesio apatiniai veido daliai. Dažnai tiek moteris, tiek vyrai pastebi, kad vienas pirmųjų senėjimo požymių – sunkumas apatinėje veido dalyje. Tai būtent pirmas etapas ir skirtas tam, kad mes palengvintum apatinę veido dalį, sumažintumėm pasmakrę, įtemptumėm kaklo odą. Antrasis etapas pasirūpina mūsų giliąją odos kokybę – raudonių, gilia hiperpigmentacija. Trečiasis etapas skirtas paviršiniam odos grožiui. Mažiname poras, geriname tekstūrą. Ir ketvirtas, paskutinis etapas yra sukurti odos žvilgesį, spindesį, sukurti odos sveikatą, leisti odai žvilgėti. Visi 5 reikalingi žingsniai. Taip, ne?